Bosas, tada praktiški su į pirštų grįžta. Vienas, du, tada kesinu stygas, trys ir grįžtu keturi. Reiškia su nykščiu vienas, iš apačios du, kesinu trys. Ir vėl grįžtu iš apačios keturi. Vienas, du, trys, keturi. Vienas, du, trys, keturi. Vienas, du, trys, keturi. Vienas, du, trys, keturi. Jei dar nemokate groti gitarą ir norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.